šiandien, kada idėja man kilo sukviesti čia jūs visus, o kaip dailininkas leido tokią didelę prabangą surengti parodą lietuvių mitologijos tema, mūsų, sakyčiau, dvasinės, mūsų kultūros sluoksnius atidengti tapyboje. Pagal istoriją visi puikiai žinom, kad mūsų kelionė per šią žemę tikrai mes čia ne visą laiką buvom šioje vietoje, tai vietovės jie rodo, iš kur mes ėjom, kur keliavom. Čia mūsų tarp yra bičiulis, kur tos dalykus. Ir tikrai tai, kad mes kaip tauta, aš galbūt taip jau pradėjom patriotiškai, bet aš ne patriotiškai, bet ta prasme kalbu, kad mes kaip susivokiam patį save, kaip tauta, mes turim tą įteisinę savo žemės lopinėlį, kaip valstybę. Ir šiandien, kada jau pažiūri žemės rutulį, kiek yra daug tautų, kurios neturi savo žemės, savo šalies, savo valstybės, savo įteisinto juridiškai žemės lopinėlio namus. Tai aš kaip manau, kaip mes būdama dabar tokia nedidelė tauta, net protelė galim pasivadinti, ir turim tokią vietą šioje žemėje, tai čia mes esam labai labai turtingi. Ir kada kartais aš girdžiu žiniasklaidą, kur to neįvertinimą, tai ši čia net sunku yra perbėgti. Ir be abejo, jūs irgi pamatysite, kada gilinsitės į tai.